Labadiena, gerbiami žiūrovai. Sveiki atvykę į laidų ciklą Lemtingi istorijos posūkiai. Šiandien leisimės į protą žadinančią kelionę laiku, kuri kviečia mus ne tik žvelgti į praeitį, bet ir įsivaizduoti, kas būtų, jeigu istorijos įvykiai būtų pakrypę kitą linkme. Alternatyvios istorijos koncepcija leidžia mums giliau suvokti, kodėl to meto lyderiai priėmė būtent tuos, o ne kitus sprendimus. Atskleisti neišpildytas galimybės ir permąstyti savos valstybės raidą bei tapatybę. Šiandienos laidoje pavadintoje Tuštėjantis sostas keliausime į 16 amžių ir svarstysime dar vieną lemtingą Lietuvos istorijos posūkį. Kas būtų, jei Lietuvos ir Lenkijos valdovas Žygimantas Augustas būtų susilaukęs sūnų? Ar Liublino unija 1569 metais vis tiek būtų sudaryta? Ši alternatyviosios istorijos koncepcija kviečia mus permąstyti praeitį, ne tik išryškinant neišsipildžiusias galimybės, bet ir giliau suvokiant, kodėl įvykiai klostėsi taip, kaip klostėsi. Žygimantas Augustas buvo paskutinis jo gailaitis, o jo nesugebėjimas susilaukti sūnaus tiesiogiai sukėlė paveldėjimo krizę ir spaudimą sudaryti uniją. Šio hipotetinio scenarijaus nagrinėjimuose mums padės dvi istorikės – Vytauto Didžiojo universiteto docentė Laima Bucevičiūtė ir Kristina Petrauskė. Kuomet kalbam apie Liublino uniją, dažnai pač tokioj romantiniai mūsų nacionaliniai istoriografijoje ir tas įsivaizdavimuose, dažnai yra iš vienos pusės tai įsivaizduojama kažkoks toks nuopolio šiek tiek laikas, kad Lietuva prisijungia prie Lenkijos, taip su išimtim sąlygom, sudėtinga viskas. Bet tada svarstant tą alternatyvų į klausimą, o kas būtų, jeigu Lietuva nebūtų sudariusi Liublino unijos, iš tiesų, jo taip bendrai užduoti negali. Turbūt vienas centrinių to laiko klausimų yra sosto įpėdinystės klausimas. Žygimantas Augustas, kuris labai kovoja, kad Liublino unija būtų sudaryta, bando skirtingas frakcijas suvesti prie derybų, įkalbėti, yra interesai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, yra interesai Lenkijos ir negali sakyti, kad unija kažkaip tai, tik tai Lenkijos naudai, toli gražu, kai kurie netgi dabar Lenkų istoriografijai drįsta netaip spekuliuoti, kad gal kaip tik nusmugdė ekonominę, kultūrinę raidą, prisijungimas šiek tiek dar ne toj vystymosi stadijoje esančios Lietuvos. Lietuvai, kita vertus, reikėjo stipresnės paramos kovoje su maskvėnais ir panašiai. Bet tas sostų įpėdinystės klausimas, prieš jų užduodant, kas būtų, jeigu Žygimantas Augustas su viena iš savo žmonų būtų susilaukęs to palikuonio, kuris būtų galėjęs priimti sostą, jisai toksai truputį irgi nutyli esminį kontekstą. O koks jau tuo metu nusistovės Lietuvoje ir Lenkijoje santykis tarp diduomenės, valdančiųjų elitų ir valdovo, kunigaikščio didžiojo ir karaliaus? Kokia ta dinamika tuo metu buvo? Man atrodo, kad vienareikšmiškai tokį klausimą atsakyti iš tikrųjų yra labai sudėtinga. Ko gero, nei vienas istorikas nedrįstų nei vienu, nei dviem sakiniais pabandyti įvertinti tą santykių dinamiką ir tą turbūt buvusią temperatūrą. Ką aš savo ruožtu pabrėžčiau, tai kad Žygimantas Augustas, būdamas būtent Lietuvos didžiojų kunigaikščių ir Lenkijos karaliumi, ko gero, tikrai sugebėjo eiti kompromiso keliu, stengiasi vengti tokio vidaus ginčių aštrinimo ir laviruoti tarp skirtingų politinių grupuočių. Man šitoje vietoje dar norėtųsi galbūt vieną kitą žodelį tarti apie jo charakterį. Istoriografijoje tarsi pabrėžiama, kad Žygimantas Augustas anaiptol nebuvo tas Marso gerbėjas, kuris stačia galva pultų į bet kurį karo konfliktą ir bandytų ginklų išspręsti. Priešingai, pabrėžiamas yra jo polinkis nemėgti tos karo temos. Galimai prie to prisidėjo ir jo motina, Bona Sforza, jos auklėjimo vienos iš pasiekmių galėjo būti tokios, kad pernelyg saugojo savo sūnų nuo tam tikrų traumų karo žaidimo aikštelėje. Bet kita vertus galėtume turbūt svarstyti, kad jo šita charakterio savybė turėjo ir teigiamų bruožų, nes jisai,
mano galva yra ir sumanus strategas, buvo sumanus strategas ir valdovas, kuris sugebėdavo išlaukti tinkamo momento, priimant vieną ar kitą sprendimą. Vienas iš pavyzdžių galėtų būti 1561 metų Vilniaus sutartis, kurios pagrindų, kaip žinia, Livonija pasidavė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės globon. Jeigu šitas veiksmas būtų buvęs inicijuotas bent keletų metų anksčiau, sakykime 57-ais, kuomet LDK tikrai su dideliam kariniam pajėgom stovėjo prie Livonijos sienos, greičiausiai tas įjungimas būtų neišvengiamas be kraujo praliejimo. Tuo tarpu 61 metais iš tikrųjų pavyko tą dalyką iš tiesų išspręsti tokiu būdu. Tai čia vienas iš tokių momentų rodančių didžiojo kunigaikščio ir valdovo Lenkijos karaliaus iš tiesų gebėjimą laukti, gebėjimą eiti kompromiso keliu ir neaštrinti situacijos. Kitas momentas, ką turbūt labai svarbu įvertinti, tai yra chronologinis aspektas. Apie kurį laikotarpį mes kalbėtume, kad būtent tie santykiai tarp valdovo ir Lenkijos bei Lietuvos diduomenės, kaip jie atrodo. Nes prisiminkime, kad Lietuvos didžioji kunigaikščių Žygimantas Augustas yra paskelbiamas 1522 metais. Praktiškai 2 metų vaikas, o tuo tarpu į Lenkijos sostą atsisėda 1548 metais. Tai šitoje atkarpoje, kol jis yra tik Lietuvos didysis kunigaikštis, mes turbūt matytume, kad jo santykis su Lietuvos diduomenė yra ypatingai artimas, ypatingai stiprus. 1526 metais, ką daro Lietuvos diduomenė? Inicijuoja Lietuvos karalystės projektą. Atsiremdama į tą istorinę atmintį, į Vytauto laikų Lietuvą, į tą momentą, kai Vytautas tiesiog nespėjo karūnuotis Lietuvos karaliumi ir Lietuva netapo karalystė. Ir tuometgi yra vienas iš būdų alternatyvų pateikiamų Žygimantui Senajam, būtent Lietuvos ateities perspektyvos klausimų. Taip, aišku, Lietuvos diduomenė matė galimą Lietuvos savarankiškumo išlaikymą ir būtent Žygimanto Augusto asmenyje matė tą stiprų valdovą, tą stiprią Lietuvos savarankiškumo išsaugojimo laidininką tokį. Ir kaip tuomet teigia tuometinis Trakų kaštelionas Jurgis Radvila, nes karūnos į karūną neįjungsi, reiškia, tai buvo viena iš tokių svarbių alternatyvų. Tai tuo momentu, man atrodo, kol jisai yra dar tik Lietuvos didysis kunigaikštis ir nėra atsisėdęs į Lenkijos sostą, tai tas diduomenės ir Žygimanto Augusto santykis yra ypatingai stiprus, ypatingai artimas. Toliau, jeigu mes kalbėtume šiek tiek apie artimesnį Liublino unijai, tą chronologinį tarpsnį, sakykime, 16 amžiaus 70-mečio pradžia. Čia mes matome turbūt tą santykių dinamiką jau gerokai pakitusią. Prisiminkime vėlgi, ką tik kalbėjom apie Livonijos įjungimo klausimą, tai irgi nebuvo vieningai suprantama ir matoma perspektyva, išsiskyrė tos nuomonės, tą reikia pripažinti. Kitas dalykas, 1564 metais, ką padaro Žygimantas Augustas? Žygimantas Augustas atsisako Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tėvoninių teisių ir jas perleidžia Lenkijos karūnai. Vėlgi, tai buvo sutikta tikrai ne vienareikšmiškai ir Žygimantas Augustas sulaukė tam tikros kritikos, o ką jau kalbėti apie pačios Liublino unijos sudarimo laiką, tuos 69 metus, kai paties jau derinimo metu užprotestavusi lietuvių delegacija išvyksta. Ir ką padaro Žygimantas Augustas? Tarsi nubausdamas jisai atriekia tas Lietuvos tikrai didelės teritorijas, turiuomenį ukrainietiškas provincijas, Voluinę, Podolę, Braclavą, Kijevo vaivadiją, Palenkę ir tas žemės prijungia prie Lenkijos. Šitas veiksmas dar buvo, sakykime, stipriau ir pikčiau sutiktas Lietuvos diduomenėje. Bet, kaip matome, ką rodo tolimesni istoriniai įvykiai, vis tiek net ir po šitokių žingsnių, kurių metu Žygimantas Augustas, iš esmės demonstruoja tokią separatistinę turbūt netgi politiką, lyginant su LDK diduomenės tam tikrų figūrų pozicijomis, vis tiek jo santykiai nesueižėja. Galbūt galimai dėl to, kad tuo metu, apie kurį laiką aš jau čia kalbu, būtent Liublino unijos faktiškai išvakarės, galbūt dėl to, kad visgi diduomenė Lietuvos ir bajorija tikrai jau suvokė tos unijos su Lenkija neišvengiamumą. Tik tais klausimas sprendėsi, ko gero, dėl to ryšio
radikalumo, kokiom sąlygom ir kokiu pagrindu. Na, iš tiesų, kaip jūs gerai pastebėjot, Žygimantas Augustas tikrai buvo, neeilinio, turbūt reikėtų sakyti, talento politikas ir turbūt ir iš tėvo, ir iš motinos daug perėmęs idėjų ir sumanumo tam tikro, bet tas be abejo yra įpėdinystės klausimas, toksai, pakankamai liūdnas jau ne tik romantiniai Lietuvos, bet ir Lenkijos istoriografijai. O kas būtų, jeigu ta Jogailaičių tiesioginė dinastija nebūtų nutrūkusi su Žygimantu Augustu, tarsi, ar nebūtų gal net tas. Ir kita vertus, netgi žvelgiant į Lietuvą, pavyzdžiui, žvelgiant į Vilnių, taigi valdovų rūmai, visas mitas tokio valdovų miesto aukso laikotarpio yra visų pirma siejamas su Žygimanto Augusto valdymo laikotarpiu, ar ne, kad Vilnius yra, tikrai svarbus politiškai miestas, dar vėliau, jau daug šimtmečių vėliau jis nebebus toks svarbus, turbūt, kaip jis yra svarbus prie Žygimanto Augusto. Tai čia yra tie momentai, bet tas įpėdinystės klausimas, kaip jisai, įsivaizduokime, kad jam būtų pavykę susilaukti to palikuonio, kaip tai būtų keitę tą visą dinamiką politinę, mąstant apie unijos ateitį, apie abiejų karūnų, didžiojo kunigaikščio ir Lenkijos karaliaus. Galų gale mes matom skirtingus procesus politiškai vykstant, tarsi jau pradeda ideologiškai vakarų Europoje tokie absoliutizmo daigai bręsti ir 16 amžius gal ne taip, bet jau 16 amžiaus pabaigoje Žanas Bodenas, 17 amžiaus pradžioje daugybė mąstytojų pradeda kelti absoliutinės monarchijos idėjas, formuluoti tą ideologiją politiniai praktikoje, daugybė tokių centralizacinių procesų vyksta. O pas mus tarsi į kitą pusę yra judama, kaip tik politinių elitų demokratizacija, tokia dispersija galios įvyksta. Tai vėlgi, ar tas įpėdinio turėjimas galėjo pakeisti šiek tiek tą dinamiką, šiek tiek stipriau išlaikyti valstybę? Šitas klausimas, ko gero, dar yra sudėtingesnis už patį pirmąjį klausimą. Ir vėlgi, čia bet kokie atsakymai jau bus tik spekuliatyvus, nes tikrai negalim net pagrįsti jokiais konkrečiais argumentais, kurie leistų kažkokią vieną ar kitą perspektyvą matyti. Be abejonės. Tai, kad Žygimantas Augustas praktiškai mirs bevaikis, turbūt paaiškėjo jau 16 amžiaus 70-mečio pačioje pradžioje, nors kai kurie istorikai linkę manyti, kad dar būta vilties ir kad galbūt ta jo bevaikystės istorija ir tai, kad valstybė lieka be Jogailaičių dinastijos įpėdinio, galimai tik 70-mečio viduryje, artėjant prie to vidurio, tapo aišku, kad tikrai to palikuonio nebus. Faktas, kad jeigu jisai būtų buvęs, tai man atrodo, jog tolimesnė iki tol buvusi ta personalinė Lietuvos ir Lenkijos unijos perspektyva, jinai ir toliau būtų palaikoma, gyvavusi. Klausimas, kiek būtų, sakykime, išlaikytas tas Lietuvos savarankiškumas, ko praktiškai visa Lietuvos diduomenė per visą 16 šimtmetį labai nuosekliai siekė, nes nepamirškime, kad ir 3 Lietuvos statutai iš esmės yra vienas turbūt iš įrodymų ir argumentų to Lietuvos savarankiškumo išlaikymo, būtent siekiant tai daryti per teisės prizmę, per teisinius argumentus. Tai manyčiau, kad taip, tiesioginio įpėdinio buvimas mums būtų, žinoma, užkirtęs kelią vadinamiesiems elekciniams valdovams. Po pertraukos kalbėsime apie Žygimanto Augusto santuokas ir meilės. Svarstant tą alternatyvios istorijos klausimą, kas būtų, jeigu Žygimantas Augustas būtų susilaukęs palikuonio, kaip būtų atrodžiusi ta visa politinė ir kita konsteliacija, reikia nepamiršti ir jo asmeninio gyvenimo, jeigu tokią savoką tais laikais galima taikyti, nes valdovo gyvenimas visas viešas iš esmės buvo, bet tos jo 3
santuokos ir ta didžioji meilė ir didysis gedulas dėl Barboros Radvilaitės. Tai kaip tos jo santuokos atrodė ir kiek ten to potencialo susilaukti to palikonio atrodė, buvo, nebuvo? Tai daug mes galime kalbėti apie jo meilės gyvenimą, nes vis tik jis buvo auginamas kaip valdovas hedonistas ir meilės reikaluose jis patyrimo gavo jau labai daug, labai anksti iš labai patyrusios savo motinos freilinos Ispanės. Ir tikriausiai dėl to didelio meilės patyrimo ir turėjo problemų su palikuonių susilaukimu. Yra hipotezės teigiamos, kad jis gal net ir turėjo lytiškai kažkokią plintančią ligą, vis tik reikia turėti omeny 16 amžiaus pirmą pusę, dar nėra itin plačiai suvokiama, kaip įvairios ligos plinta, kaip nuo jų apsisaugoti. Tai toks galimas variantas. Iš tikrųjų, palikonių legitimių taip jis neturėjo. Turėjo dukrą, kurią pripažino nuo Barboros Gižankos, taip pat pavadinta Barboros vardu. O su sūnum dėja nepasisekė ir berniukų susilaukti Jogailaičiam jau kuris laikas nesisekė. Tai taip, pirmoji jo žmona, Elžbieta Habsburgaitė, labai konkretus pasirinkimas į Habsburgų dinastiją, Jogailaičių Europos tęsinys, bet vaikų nėra. Ir vėlgi vedė Elžbietą per didelį užsisipyrimą, priešindamasi savo mamai, tačiau kartu vykdydamas ir tėčio valią. Ir vaikučių dėja nėra ir šeimininis gyvenimas nepasisekęs. Ir kaip minėjau, Žygimantas Augustas, valdovas hedonistas, o Elžbieta labai kukli mergaitė ir dar serganti epilepsija. Yra istorija, nežinau kiek joje tiesos, tikriausiai šiek tiek yra, kad jau per pirmąją jų naktį Elžbietą ištiko epilepsijos priepuolis ir Žygimantas Augustas pasibaisėjo to reginiu ir faktiškai daugiau su savo žmona nenorėjo artimiai ir intimiai bendrauti. Tad netrukus jis ją palikęs išvažiavo į Vilnių, kur eidamas derinti reikalų dėl išmarų atsiėmimo iš labai gražios ir turtingios našlės Barboros Gauštautienės įsimylėjo. Tai ši santuoka, jau buvo bandoma kurį laiką ir asmeninę laikyti. Buvo laikoma į paslapčia, irgi daug įvairių diskusijų, kiek ten buvo Radvilų suktybės, o kiek iš tikrųjų Barbora laukėsi. Barboros laiškuose, išlikusiuose Žygimantui Augustui, 2 kartus yra užsimenama apie galimą jos nėštumą. Ir abu jie, vėlgi gana sunku spręsti, nes galime tik užuominom iš įvairių laiškų bandyti atsekti, pasibaigė persileidimais. Tai vėlgi Lenkų, ypač senesnėje istoriografijoje labai dažnai kalbama, kad tai buvo tiesiog bandymas užkabinti valdovą ir kad tai buvo Radvilų siekis įsivyrauti valdančiajam elite ir Barborą kaip kokį Trojos arklį į Vavelį pasodinti. Bet kuriuo atveju, kas buvo tarp tų dviejų žmonių, tai buvo tikrai labai didelė meilė. Deja, Barbora sirgo. Ir sirgo jį stipriai ir sunkiai, tikriausiai gimdos arba gimtos kaklelio vėžiu ir ji negalėjo išnešioti kūdikių. Tad ji mirė ir valdovas Žygimantas Augustas vis dar neturėjo sūnaus. Buvo galvojama apie įvairias alternatyvas trečiai santuokai. Netgi buvo tokių pamąstymų, kad gal derėtų nuotaikai pasimti kurią nors iš Osmanų valdančiosios dinastijos merginų. Reikia nepamiršti, kad tuo metu soste sėdi Hürrem Sultan, kuris savo laiku netgi susirašinėjo su Bona Sforza ir vedė politikos reikalus. Buvo svarstoma gal netgi tokia alternatyvi santuoka su Hohenzollernu, Sofija, arba jau prieš tai Bonos nurodyta kryptis Valois dinastijos atstovės. Bet vis tik vėlgi buvo pasižiūrėta į Habsburgus. Tai pirmiausia dėl geopolitinių krypčių, tai buvo siekta pasižiūrėti, kaip būtų galima užkirsti kelią Ivanui, sėdinčiam Maskvoje, sustiprėti ir nutraukti įmanomą sudaryti sąjungą tarp Maskvos ir Habsburgų. Ir buvo vesta pirmosios žmonos, Elžbietos Habsburgaitės sesuo Kotryna, su kuria santuoka viena vertus politiškai buvo ypatingai sėkminga, kita vertus asmeninis gyvenimas visiškai nesiklosti ir po keliarių santuokos metų jie pradėjo gyventi atskirai ir apie jokį galimą įpėdinį nebuvo nė minties.
O jeigu Žygimantas Augustas būtų susilaukęs sūnaus, tikriausiai kuriam laikui Jogailaičių dinastija būtų pratęsta. Bet manau, kad vis tiek vienu ar kitu būdu Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Lenkija toliau eitų bendrystės keliu ir ieškotų būdų, kaip sustiprinti Krėvos uniją. Na ir turbūt žvelgiant į to laiko būtent tos asmeninės tos unijos principą, būtų buvę galima manyti, kad ir šiek tiek, net ir tas suartėjimas būtų turbūt kiek kitokiomis sąlygomis sukurtas, negu kad Žygimantas Augustas galų gale imasi Liublinos unijos. Vis dar su ta perspektyva, jis palikuonių neturi, bet tą uniją, tą vienybę valstybėje reikia kažkaip išlaikyti, tai pasirenkamas toks institucionalizavimo kelias. Tikrai taip, aš drįsčiau fantazuoti, kad tai gal būtų toks pats modelis, kaip tarkim Liudviko Jogailaičio valdoma Vengrija ir Čekija, ar ne dabar moderniai išsireiškiant. Nes vėlgi, jeigu Žygimantas Augustas turi įpėdinį, palikuonį, o gal net ir du, jis gal kaip ir Kazimiero Jogailaičio principų nori turėti atskiras valstybės savo sūnum duoti valdyti. Kodėlgi ne? Tai tikriausiai tai nebūtų taip griežtai institucionalizuota ir vėlgi leidžiu savo fantazuoti, tikriausiai ukrainietiškos vaivadijos irgi nebūtų atskirtos nuo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Šiandienos kelionė į praeitį, apmąstant Žygimanto Augusto dinastijos tęstinumo scenarijų, dar kartą atskleidė, kokia trapi ir kupina netikėtumų gali būti istorija. Liublino unija buvo ne tik sutartis, bet ir gili drama, nulėmusi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, o kartu ir viso regiono ateitį. Mūsų diskusija, tyrinėjanti neišsipildžiusias galimybės, parodė, kad net ir lemtingi istorijos posūkiai priklausė nuo daugybės veiksnių. Nuo valdovų asmenybės iki geopolitinių įtampų. Dėkojame, kad buvote kartu su mumis šioje kelionėje laiku. Iki kito karto, kai vėl leisimės į lemtingus istorijos posūkius.